Sveiki visi, esam šiandien prie ežero ir bus, nežinau, trys ar dvi naktinės, tai tikrai. Tai va, pabandysim prie šito nuostabaus ežero panaktinėti. Žinom, kad čia naktį kimba karšiai, pasiruošėm belia kaip ir bandysim žiūrėti čia su dugninėm. Tai va, likti kartu. Užsimetam, pasiruošėm skiaurę ir... Ir to prasidės visokie reikalai. Tai va, ką. Dabar yra 7 lygiai. Plauksiu dar pasišert, sakau, ir pradėsim žvejybą. Bus toks startinis pašaras, čia yra traperio karpinis. Maišytas dar su žirniais, stambus. Belia kiek visokių stambių detalių, visokių... Kokių tik tais nori. Dar dadėjom VDF tutti frutti skonę. Pašaras pats iš savęs braškinis, nu man žodžiu, toks bombinis. Didelės stambės detalės, tikrai startiniam šerimui, manau, pats tas. Tai va, koks pusė kibiriuko čia yra, subersim. Ir pradžiai turėtų užtekti. Nu ką, plaukiam. Ir išsimėtysim. Nu žiūrim. Dar? Tu čia kažkur va čia savo ir mesdavaisi, ne? Na jo. Panašiai. Pavaryk biškį į dešinę, šiek tiek elisyrius. Dar biškį. Aš manau, kad gali leisti. Palauk, pažiūrėsi, koks gilis. Jo. Čia kokie? 4-5. 2-3. 2-3 tik tais? Jo. Naudosim štai tokius pašarus. Pusė VDE, pusė lorpijo. Kadangi čia vietinėse parduotuvėse nebuvo karšinė lorpijo, bet buvo karosas ir paskutinį kartą čia irgi neblogai sudirbo, tai pasiėmėm karosą. Tada turim karpinio jauko VDE. Karpinį karamelinį ekspandą pasiėmėm, na, dėl to, kad nustambinti jauką ir žinau, kad jame daug proteinų, tai, na, kad pritrauks stambę žuvį. Tada sweet bream. Na, saldus karšis VDE irgi pašaras, na, skirtas ežerai, na, čia jau kaip viskas aišku. Tada priedai, dėsim skandintų, pinkų, tada dėsim tarp papildomai karamelės VDE ir čiučius džiuvesėlių VDE. Pasakys, kad šitie atrodo. Jo, ir karšis dar mėgsta kanapį. Tai va, ir kanapį čiučiut. Turim paprastų baltų dzikų ir turim... Raudonų dzikų. Tai va. Dvi dėžutės, savo ir draugui. Nu ir ką, bandom susimaišyti visą šitą ūkį ir pradėsim gaudyti. Nieko, jokių čia ceremonijų su to pašaru labai didelių nedarom, va. Vieną, antrą, trečią šiukšlės į krūvą. Džiuvėsiu. Pusė. Grubiai pusė. Kitą pusę pasiliksim kitam vakarui. Čia yra 2 kg tau, 2 kg man. Tai kiekvienam žvejai parai po 2 kg. Nu taip grubiai 2 kg, žinai. Bent jau miltų 2 kg. Dar čia biški priedu, bet tie priedai, nu tai ką. Tai va, dar kartą antrą drėkimlę padarom. Ir manau tikrai bus gerai. Vieną metimą padarys, reikės šiuoselį audėti. No, tai jo. Kiek valandų? Po 9:25. Bet kažkaip stipriai tema, ne? Jo. Pusę metrų, metras ten nieko nelabai nelėmė. Tik tas mieškirio taip. Dašėlis dar pats. Jo, blamba kažkaip prietai tema, nežinau, reikės irgi... Išsitraukti šviesas. Vėl krasabų.
Gal tą savo ištą. Iš šitą vandenį ir bandys apšvietinėt, nu. Pataisim reikalus. Kažiu, ką iš įsidrėžiu. Dar reikia biškis. Kažko štilius. Kolega pagavo kelias kojas, kelias karšiukus nedidelius. Bet iš principo štilius. Prašykau. Prašykai? Mhm. Geras buvo? Nu, taip normaliai užtumpė, bet nespėjau pakelt. Neškerės, nepataikiau su ranką įmesti. Jo. Būna, būna. Darim. Būna. Visiem. Netinka. Šlapesnį pasidariu pašą, kad nedaryti. Aš irgi. Kad nedaryti debesies iškart prie... Lygiai taip pat. Lygiai identiškai tą patį. Tau kažkaip susigalvoti. Kitiem kartom. Jo, geresnė šiandien. Principas kaip ir geras visas, gerai, bet... Daug darbo, tą vandenį šlandžiat. Gera. Tai matas, tai buvim. Ir skambinkim. Tai irgi tuo du sezonai kažkaip būna nekada į aktyvus. Jo. Ką? Aha. Aš tik manau, kad ne purškalai nepadėtų. Ne, tam tai nieko. Tam, žinai, kas padėtų, jeigu benziną apsipiltum ir užsidegtum. Tai vienintelis būtų efektyvus būdas. Glūdumose tam tokius, tai tikrai ne. Pažiūrėjau. Ninjago. Atplaukėjau. Jau. Ką? Jau. Žinau, kaip daug šau gerai. Jau sėmė atplaukėjau. Ten šio sėmė sėdė. Ar sėdė ir šiaip? Durnių valioja. Gal sėdi. Bet žinai, kai geresnis užkimba, ojoj. Kaip neškėlė tam duodas. Nenori tu kokios arbatos nepadaryti? Ne. Nepadaryti? Jau už, žinai, užfiksuotas atsakė. Nepadaryti. Nepadaryti. Nori, kad nepadaryčiau tavo arbatos. Jo, tai gerai, nedarys.
5 minutės kliūrį. Kas 5? Mhm. Man kažkaip biškį į šoną gaunas pašaudyti. Gal ir jie? Žinom, kaip čia tu įsigūdini sartį. Pėdės. Kyla mėnulis. Bet kosmiškai taip, ne? Aha. Nesu matęs, taip arti jaučiu. Tokio dydžio? Nu, tokio dydžio, žinok, nematęs. Aš esu matęs. Žinai kur? Nu. Rūdnikų gyriai. Ne Rūdnikų. Kazlų Rūdos. Tada irgi su draugė kažkada buvo. Ir va toks kyla. Bet labai ne, labai neilgai. Koks pusvalandis kitas. Po to dar esu pas draugę kaime matęs, irgi labai didelis. Čia tai galėtų, žinai, pakilti taip pat apsišviestų viskas. Bet taip nebus, jaučiu. Jaučiu, ne. Va, kol vepsuojame mėnulį. Mano pirma žuvis, nedidelis karšis. Galva prakeikė. Oba. Nu, kažkas įdomesnė tam buvo. Pamatyk judina. Mačiau, net vieną smūgį kaip kalę. Čia jau geras. Čia geras, žinok, buvo. Bet vienas, tai neįmanoma sureaguoti. Dabar turi vienas leik mako, turi atliau kalti. Arba ne. Bet neblogas buvo šiek iš bakterijos. Yra šansas, kad čia sukils lempą ir bus visą laiką. Gal? Yra man tiek, kad žvėjau to taip vieną naktį. Ir mėnulis nežmoniškai šviesas buvo. Ekrano marius klaukiam per naktį su draugėliu tuo antam. Starkį gaudėm. Pagavom vieną. Tavo kraminuko. Ir turiu giluminių tokių. 4 metrus, o ne, ar 5. Kaip džiaugiuosi, kad pasiėmė pukavyką. Nes šalis tikrai. Žiemėje realiai striukė. Ne, nesu. Šiltai savo. Šalta dabar? Ne, taip ant ribo, žinau. Ne tai, kad ta šalta, žinau, tokia drėgmė eina. Drėgmė ta, nu. Toks rūkas toks. Jo, drėgmė tai visi laikas. Bet tai kaip šviesų primest? Nu, sako, nežinau, aš. Kai lempa, ta prasme. Nu, sako, aš to. Šakės, va taip žiūri. Nu, dar, jeigu bus čiučiut pasislinks mėnulis. Kels aukštyn, ne? Ja, taip. Konkrečiai apšiai. Matysim plūgarą savo. Jo. Taip ir bus pamatysim. 30 metrų matai skritulį gerą. Matysim, jo. Matysim savo plūgarioką. Vėl plaukiu, matai? Matau. Ondatračiai.
mažylis visai. Jo, ondatra, ondatra. Tipo, naktį žvejojam, bet viskas apšlė. Pasakai. Kas čia toj plūdoras matysi? Aš dar ir dabar matau jį. Aš šiaip toli nematau. Plūdorą matau. Dėl to internetinėti nenori, nes žinau, kad ten nieko nepakeisiu. Na, aš taip pabandysiu sausesnio pašaro uždėti, kad eitų... Aha, būda idėja. Kad būtų... Būda idėja. Kad būtų... Biški pritraukimo. Kad būtų debesėlis, žinai. Dėmesiuko. Debesėlėčiau biški. Pasi... Kažkur į tą pusę. Kol kas nieko gero. Vienas kitas karšiukas. Permetinėjom. Gaudam. Turėtų būti kažkas kažkur. Sakau, kad man tai būdė, kad ten pirmą net neaišku, kad ten suplūkdavo. Ir gal iš vis nebeatplūkė. Tai, kai atrodo, yra kaip sutarta, ne? Nu, kaip kelystės dėsnis, ne? Ką čia atverkė duom? Kažkas yra. Dar normaliokas tu. Ką čia? Na, labai pakėtinai žiūrėti, ne? Kloks, kloks lova. Na, tai sakau, visą tai visą laiką. Toks karšiukas. Atėjo pagaliau, banda.
jausmas. Nu, kažkaip išsimastęs visas, kažkaip sulimbau tą mėgmą iš net iš mėgmą iš. Koks jauki, pamėk, biški glendai. Dabar koks kažkoks biški sukabintas tave sumo. Čia pat, o kai va, va, jo, čia pat šveikščiausias dalykas, sakau, įlyst ir išlyst. Jo, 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 dabar net nesinori sen išlyst. Jo. Naktis gal jau visi glendai valgai. Bet vandens temperatūra bendra. Tai šylus, normaliai. Bendrai paėmus yra. Normaliai. Pats tas. Nespėjo užmest, va, tra-ta-ta-ta-ta. Tra-ta-ta-ta-ta. Nesas loksnis atdaugia. Ne, nes nu, tas vadėtinis, žinai, kai 2,5 atsitinimu. Toks pliūrėm. Karšiokus. Nesipermeta nieko. Matai, kiek toli ir kiek arti nuo to pat. Nu. Aš koreguot galiu. Taip šėlioj. Prie pat vakar ant baugą veik užmetęs. Tai va, tokia ir žveiba. Dabar kažkur po 9.20. Prilupame tų karšioko, bet na, nėra didelė. Nedaug. Kažkaip liepos mėnesį geriau nei rugpjūtį sugaudėm. Čia kybo naktį, bet labai vangiai, daugiausia pagavom iš ryto. Tai va, pasikeitė kažkoks na, ciklas. Anksčiau čia daugiau pagaudėjom naktį, didesnių, dabar iš vis maži, reti. Nu, vien žodžiu. Suprastėjo situacija. Tai vat, nu ką, nieko, toliau bandysim gaudyt ir pagauti. Tai va, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki. Pagavom kažkiek. Kris turi būti. 4 metų. Yra tokių didesnių karšioko, bet šiaip... Bendroj sumoj nieko įspūdingo. Jau, nieko įspūdingo bendroj. Visiškai.